Robertai, gal ir tu, Sigita, esat girdėję tokį dalyką, galbūt ir klausytojai, ir žiūrovai. Yra toksai pasakymas, dažnai priskiriamas Pranciškui Asyžiečiui, kitaip žinoma kaip Šventasis Pranciškus, kad skelbk Evangeliją, jei reikia vartok ir žodžius. Pirmą dalyką pasakysiu tokį, kad tai yra ne jo ištara, aš nežinau tiksliai iš kur jinai yra, bet čia yra tokia kaip liaudis išmintis vadinama jam priskirti. Suprask taip, kad skelbk Evangeliją, tai reiškia liudyk savo gyvenimu, tavo gyvenimas turi būti toks, kad liudytų Kristų ir tada žmonės jau pamatys tą tavo gyvenimą ir kažkokiu būdu atsivers, o jau skelbti liktai nelabai reikia. Ir aš, kai būnu įvairiuose krikščionių ratuose ir pasakomas yra šitas sakinys kai kur, tai aš matau nemažai žmonių taip linksi pritariamai, o aš būnu toksai bjaurus po to. Tada nesikišu ten, bet kai jau pats kalbu, tai paaiškinu, kur čia mano supratimu yra tokia skylė. Bet noriu, kad jūs dabar pasakytumėt. Galbūt čia jūsų manimu yra neskylė, užtenka tiesiog vat, gyventi kažkaip kaip Kristus mokė. Kam čia dabar skelbti, kam kištis į kitų žmonių gyvenimus, aiškinti jiems, ko reikia tikėti, čia tą Jėzų pristatinėti, po to dar jų versti jos nemaloniai jaustis. Gerai, tau gerai, tai viskas tvarkoj. Kaip man sako labai dažnai žmonės, vos ne kiekvieną kartą, kai pakalba apie tai, ką aš veikiu, būna toks sakinys man pasakomas. Bet tau patinka, ne? Arba svarbiausia, kad tau patinka. Tai suprask, man tai nereikia, čia niekam iš principo nereikia, bent jau žmonių nežudai, tai svarbu, kad tau patinka, tai tada nieko, jeigu tau patinka, tai viskas gerai. Gerai, kaip Robertai tada tu sureaguotum į šitą? Taip, aš čia turiu keletą minčių. Pirma, tai netgi jeigu tą pasakė Pranciškus Asyžietis, tai žinokit, netgi tokie didžiuliai autoritetai, nebūtinai viską darė gyvenime taip tobulai, ar ne visi jų posakiai yra teisingi, arba galbūt nebūtinai mūsų supratimas apie tai, ką jis turėjo galvoje, yra teisingas. Aš tai žiūriu labai paprastai. Yra laiške romiečiam parašyta, kad tikėjimas iš klausimo, klausimas iš Dievo žodžio. Arba kaip Kristus sakė, žodžiai, kuriuos kalbu, yra dvasia. Tai be žodžių niekur nedings vis tiek. Ir aš galvoju, čia yra daug visokių teorijų, kaip reikia skelbti. Bet aš pagalvoju, jeigu kas nors paimtų visas tas teorijas ir visus paraginimus evangelizuoti, ar tikintieji vis tiek kalbėtų apie tikėjimą? Ir aš galvoju taip, dėl to, kad tai yra viduje. Ir tai buvo pirmajame amžiuje. Niekas jų ten nemokė, neragino, nekalbėjo apie įvairius metodus, bet jie vis tiek pasakojo, nes tai jiem yra svarbu. Jie surado savyje viltį, rado gyvenimo džiaugsmą, rado pasikeitusi gyvenimą pirmiausia. Ir jie norėjo apie tai kalbėti, jie norėjo dalintis tuo ir tai yra jau užprogramuota pačioje Evangelijoje. Plius dar Kristus ragino tai daryti. Taip kad galbūt žmonės, kurie pritarė šitam Asyžiečio pasakymui, jie dėl to pritarė, kad jie matė blogų pavyzdžių, netinkamo evangelizavimo žodžiais. Jie sako, jau geriau šitas būtų patylėjęs šituo atveju, geriau kažką gerą padaręs. Tai šitaip gali būti, aš galėčiau suprasti tada tokį pritarimą, bet darbai tai darbais, bet ką tu ten tais darbais daug. Taip gali ten padėti kaimynui išsivesti mašiną, kai žiemą neužsiveda dar kažką, bet nebūtinai jis dėl to įtikės į Kristų. Jis sakys, geras kaimynas, gerai. Taip, reikia turėti gerus santykius, kad galėtum po to kalbėti, bet vis tiek reikia kalbėti. Niekur nedingsi. Bet net jeigu neįtikės, tai mašiną galima padėti užkurti. Ir netgi Taip. negalima reikėtų. Taip, ir visada aš manau, jeigu tu taip tiesiogiai bandai prijungti prie savo gero darbo dar tą reklaminį Evangelijos paskelbimą, tai tuomet išeina kaip manipuliacija. Tai, sakyčiau, yra netinkamas būdas bendrauti. Ne taip reikėtų. Aš manau, kad reikia padėti į šoną tas savo norus, planus penkmečio evangelizuoti visus. Ir tiesiog ieškoti tos Kristaus dvasios ir kaip mes galim bendrauti, kad tarp mūsų bendravimas būtų nuoširdus. Ir tada, jeigu mūsų širdy yra tikėjimas ir jo džiaugsmas, mes dalinsimės tuo, niekur nuo to nepabėgsime. Sigita? Aš galvoju, kartais tikrai pagrįstai mes krikščionys susilaukėm kritikos, kad
mūsų elgesys netitinka mūsų žodžių, arba kad mes kalbam per daug, per mažai darom. Ir tada va, toks pasakymas, nu, kaip Robertas irgi palietė, jis nu, norisi galvą palinkčio, kad visgi nu, tai parodykim ir savo gyvenimu, kad tai veikia. Tai nėra tušti žodžiai, kad ir darbai, pagalba, tas rūpesis, meilės kvietimas mylėti visus ir priešus. Tai va, kaip tas atrodo. Bet ką Robertas ir paminėjo, Jėzus mums pasakė ir dalinti žodžiu, be žodžio, pats Dievas vartojo žodį ir savo žinutę, tą pagrindinį išgelbimo planą, jeigu tai nu, žiūrintis, pats atėjo kūnu parodyti, kaip, nu, kaip tas gyvenimas atrodo, jis mokė, kalbėjo, darė stebuklus ir nu, apie tą realybę, tai man atrodo turim ir tą daryti, bet įtikėjimas yra per žodžius ir suvokimą. Čia tokius, gal ne visai tiesiogiai, bet atsakyti tokį klausimą, kodėl iš viso yra verta arba kodėl krikščionys evangelizuoja, tai yra pirmas dalykas, kad kai tavo gyvenimas persikeičia, tu nori nurodyti į Jėzų, kad kažkas įvyko, taip pačiu, kad tave ta žinia patraukia irgi tu nori apie tai kalbėti, tu nori apie jį pasakoti, nes jeigu tavo gyvenime tikėjimas yra ir kaip mano dėstytojas vienas sakydavo, kad, pavyzdžiui, apie socialinės apklausas, kur yra klausimą, kiek religija svarbi jūsų gyvenime, sako, čia yra nesąmoningas klausimas, nes jeigu yra religija, sakykime, ta tikrąja žodžio prasme, ne apie formas mes kalbame kažkokias religinės, bet apie tą tokį santykį su Dievu, jeigu religija yra, tai kaip tau gali būti nesvarbi, čia tas klausimas, kiek jinai svarbi, jeigu jau tu tiki, tai reiškia tau tai turi būti svarbu, privalo būti svarbu ir apie tai tu neišvengiamai norėsi kalbėti apie Jėzų. Vienas dalykas, o kitas dalykas, kad mes turim paraginimą tiesiog, ne iš paties Jėzaus lūpų, tada iš šventajame rašte įvairių drąsinimų tą daryti, tai krikščionis nelabai dabar einasi kur pabėgti nuo to. Ką dabar daryti? Tokiu atveju, nors mes krikščionys, sakykime, norim pasakoti apie Jėzų, mes turim ir tokį kaip kvietimą, netgi įgaliojimą, ne tik įgaliojimą, kiek vadinam didžiuoju paliepimu. Turim paliepimą, neiti ir daryti mokiniais visų tautų žmonės. O tie visų tautų žmonės sako, nenoriu, nedaryk manęs, nereik man nieko skelbti, tu netolerantiškas esi dar, ir dar galim tave uždrausti, jeigu tu skelbsi, kai kuriuose šalyse tai yra daroma, ne, kad jeigu tu skelbsi Jėzaus evangeliją. Arba tada konkrečiai jau dar komplikuočiau išeina, jeigu tu skelbsi kažkokį krikščionišką moralinį mokymą, sako tada tau, nu, kad negalima kitur sakoma, nu gerai galima, bet tai yra netolerantiška, nemalonu, nemandagu ir labai siaura, čia yra labai siauras kelias apie Jėzų vien tik tai skelbėti, kodėl ne daugiau kelių. Nu ką aš čia dabar bandau paklausti, mes norim, skelbiam, žmonės sako, man nereikia, tai netolerantiška, tai yra negerai, tada tu nemyli žmonių, tu viską susiaurini, ką daryti tokio?